Labadiena visiems, kurie žiūrite Nacionalinės bibliotekos YouTube kanalą. Šiandien TV studijoje yra Miglė Anušauskaitė. Labas, Miglė. Sveiki. Ir mes šiandien kalbėsime apie knygą Kas išsigando šliūp. Ši knyga yra viena iš 5 nominančių metų knygos rinkimuose publicistikos ir dokumentikos kategorijoje. Na ir kaip ir visus kitus autorius, sudarytojus šios kategorijos, kalbinu aš, Matas Bautrukevičius, Nacionalinės bibliotekos valstybingumo centro vadovas. Tai Miglė, aš gal ir norėčiau pradėti nuo to, kaip apskritai tavo gyvenime atsirado šliūpas, kaip tu jį atradai ir kaip galiausiai atsitiko, kad knyga pasirodė. Na, pradėsiu gal nuo knygos, nes, na, kaip aš esu komiksų autorė, piešiu daug komiksų visokiuose projektuose ir taip toliau. Ir dažnai, na, žmonės į mane kreipiasi norėdami komiksų. Ir kažkada man paskambino žmogus iš Šliūpo muziejaus. Iš pradžių ten kažkaip nesupratau, iš kokios vietos skambina, ten tiesiog atsiliepiu, sako, sveikai, ten norėtume komiksą iš jūsų užsakyti, ar būtų galima. Aš galvoju, ai, nežinau, čia yra to. Sako, apie šliūpą. Sako, taip, apie šliūpą, taip. Nes šliūpas mano asmeniškai yra viena iš pačių mėgstamiausių istorinių asmenybių lietuvių istorijoje, nepriklausomybės istorijoje. Ir taip visai nedvejodama ir sutikau iš karto ir labai maloniai, labai mielai pradėjau dirbti. O kaip susipažinau su šliūpu, tai atsimenu vieną kartą netyčia su bičiuliu išklydom į šliūpo muziejų Palangoje. Ir ten kažkaip apsižiūrėjom, jis labai vizualiai toks įdomus personažas. Mhm. Jis toksai susiraukas visada nuotraukose su barzda. Kažkaip labai taip smagus, malonu žiūrėti, ten truputį išmokom apie jo gyvenimą. O paskui pasiėmiau, na, žinai, kaip mokomės ar mokykloje, universitete, mhm. apie tas lietuvių tautinę atgimimą lėmusias asmenybės. Na, ir kai būna tokie faktų rinkiniai, kuriuos reikia iškalti. Na, arba tokios laudacijos, kurias irgi reikia iškalti. Kur tas ir tas gimė, mokėsi, švietė, ten kažką darė, buvo labai doras, geras, mirė. Tai aš kažkaip pasimėjau knygą apie šliūpą, buvau bibliotekoje, netyčia pamačiau šliūpas. Galvoju, ai, čia tas kur muziejų, ir tokia smagi pavardė. Ir pasimėjau paskaityti šliūpo raštus ir buvo taip įdomu, na, buvo iš tikrųjų žiauriai įdomu, nes ten tiek daug visokių nuotykių jis patyrė gyvenime, jis pats buvo toks kontroversiškas, ne viena planis, ir ten ir pasikesinimai jį, ir šūviai, ir kalėjimai, ir medicina, ir tas, ir tas, ir man iš tikrųjų taip, tiesiog šokiravo, kad tie žmonės gyveno įdomiai ir buvo ir juokingi, ir keisti, ir vizionieriški. Na, tai kažkaip taip labai nedvejodama ir sutikau piešti tą knygą ir galiausiai ir nupiešiau. Ir štai yra. Skaitant, man vis būdavo toks jausmas, kad čia galėtų dar būti koks nors animacinis veiksmo filmas, nes ten tokių visokių siužeto labai netikėtų detalių atsiranda jo biografijoje. Kas būtent tave gal labiausiai nustebino ir šokiravo, kai tu pradėjai domėtis šliūpo asmenybę, kas va būtent tie dalykai, kur gal labiausiai buvo toks jausmas, o čia tikrai taip galėjo būti. Na, buvo ten, iš tikrųjų nenoriu išpasakoti per daug, nes tai yra labai maža knygelė, kad neišpasakočiau visos knygelės. Tai jeigu trumpai, šliūpas buvo, na, aušrininkas, vienas iš tų lietuvių pirmosios nepriklausomybės entuziastų skleidėjų tėvų, kartu su Basanavičium, jie buvo draugai, bet ir, na, žodžiu, turėjo ir konfliktų šiekių tokių. Kas išskirtinio yra su šliūpu, tai kad jis tik buvo laisvamanis. Ir labai dažnai dabar, kai kalbam apie Lietuvos nepriklausomybę, mes jas siejame su būtent katalikybė, nes tai būdavo, nu, toksai kaip ir ženklas, toks tapatybės ženklas, skirtingas nuo Rusijos imperijos ar Sovietų sąjungos. Bet šliūpas buvo laisvamanis, ir jis nebuvo toks aršus ateistas, kad ten reikia atsisakyti religijos iš viso. Jis ten pats turėjo kažkokių ir dvasinių idėjų, apie ten kažkokį panteizmą truputėlį, bet iš tiesų tos jo idėjos, jos nebuvo baisiai radikalios. Jis manė, kad, na, būtų smagu turėti tokį dalyką kaip civilinė santuoka, kas mums dabar atrodo, na, taip, iš tiesų reikalingas dalykas, arba kad nereligingi žmonės galėtų būti palaidoti gražiai.
kad nelaidotų jų užkapinių tvaros. Pavyzdžiui, Šliūpas vienas iki susidūrė, jis darė laisvamaniškas laidotuvės bičiulio. Ir katalikai mėtė akmenis į jo langus, mėtė akmenis į procesiją, bandydavo prieiti ir pešioti lavoną už barzdos ir kažkas turėjo nuolatos stovėti ir įginti. Na ir tos tokios kažkokios idėjos, kurios, na, arba evoliucijos idėjos, kas čia buvo, jisai, man vienas įdomesnių epizodų yra, kai jisai New York'e, 19 amžiaus pačioj pabaigoj, na, New York'as vis tiek modernus miestas, skaitė paskaitas apie darvinizmą ir buvo pasiūsti du galvažudžiai jį nudurti po paskaitos. Kur ką dėl darvinizmo nudurti? Na, tai jis savo prisiminimuose rašė, kad tie galvažudžiai klausė jo paskaitos, tada nusprendė, kad ai, čia labai ilgai šneka, einam į barą, išgersim alaus ir paskui nudursim jį po paskaitos. Ir barė begeldami alų, vienas iš tų galvažodžių vadinamųjų sako, nu, kad čia kažkaip nieko labai blogo jis nesakė, visai protingai kalbėjo. O kitas tada sakė, ak, tai ir tu bevirsta šliūptarniu ir perėžė jam gerklę. Na, buvo iškviesta policija ir vienas buvo suimtas, kitas nuvežtas į ligoninę, tas, kuriam buvo perėžta gerklė, galiausiai pagijo, o tas kitas atsėdėjo kalėjime. Na, tai man šitas toks epizodas, kur, oho, vyko dalykai tuo metu. Tu pati iš dalies esi šitos knygos personažė, nes tik atsiverti pirmą puslapį ir tai pamatai tokį pažįstamą veidą visai. Tai kaip būtent atėjo ta mintis, kad tas pasakojimas galėtų būti toks asmeniškas tarsi iš tavo perspektyvos, ar kažką panašaus esi darius ir anksčiau? Taip, nu, aš turiu tą savo personažą, tą komiksų personažą, aš jį kažkaip labai seniai, kai tik pradėjau piešti, jį kažkaip sukūriau. Ir man jisai padeda tuo, kad galiu dėti kažkokius pokštus, kvailus, aiškinti labai paprastai ir, nežinau, nebijodama kažko įžeisti, nes pati savęs aš neįžeisiu, tai galiu tam personažui tiesiog dėti į lūpas, ką noriu ir daryti su juo, ką noriu. Tai šitą personažą naudojau, na, šiaip labai daug, kurį aš jį naudojau, ir su Darium ir Girėnu mes truputį, Darius ir Girėnu komikse, mes su Gerda naudojam savo personažus, o knygoje apie Greimą ir semiotiką, tai šito mano personažo yra labai daug, nes ten ypač kur aiškinami teoriniai dalykai, nenorėjau Greimui į lūpas dėti ten kažkokių trivialybių, ar ten tokių, na, vaikai, einam pasimokyti, tai tam naudojau save. O kaip būtent pats kūrybos procesas atrodo tokios knygos, nes kaip mes ir prieš įrašą kalbėjom, atrodo, perskaityti tai galiu labai greitai, bet užtrunka, tai aišku, kad daug viskas. Taip, iš tikrųjų komikso yra čia tas komiksų kirvis, kad pieši labai labai ilgai, jo tada žmogus perskaito apie 20 minučių ir nusprendžia netvirti, nes ai, kam čia reikia, persiskaito labai fatneliai greitai. O kūrybos procesas, na, tai susiplanuoji, kas kur vyks, susiplanuoji puslapius, tada ir tada pieši, rašai tekstą, pieši. Man su šita knyga buvo kažkaip daug laisvės, muziejus man suteikė daug laisvės piešti, ten manęs nekontroliavo labai. Ir prieš tai ten kažkaip vis darydavau tokius komiksus, kur, na, tokius labai laikė nuoseklius, kur gimė, vaikystė, ta. Ir kažkaip man taip atsibodo daryti tuos tokius nuoseklius, ramius komiksus, chronologinius, ir galvojau, ir Šliūpas, taip aš turėjau daug laisvės, ir tas Šliūpas yra toks daugia lypis, daugia prasmės, įdomus, tai kažkaip panaudodavau, tokią, tiesiog naudojau tokią struktūrą, kaip man pačiai atrodė, kaip ten kartais nušokama į priekį, kartais paaiškinama, na, šita knyga skirta ir vyresniųjų klasių moksleiviams, tai kartais kreipiamas į, na, vadinamuosius vaikus, kad, nes kažkaip irgi, nu, pavyzdžiui, mes sakom, na, dabar gal vykstant karui Ukrainoje, gal tas valstybingumas truputį rimčiau atrodo, bet šiaip, na, kai mokaisi mokykloje apie tą valstybės istoriją, ten kalbą mokaisi, tą kilčiavimą, ten, nežinau, ATR padalinimus, na, ir tai yra daug tokio vargo, kurį tau reikia įsiminti, ir kažkaip neturi emocinio ryšio su tuo jokio.
Tai aš norėjau kažkiek įkontekstinti tuos įvykius, kad, na, vat, ta lietuvių kalba, kurios taisyklės mes turim išmokti, kaip kilti šokinėje, kad tuo metu tai buvo pavojingas nuotykis. Už tai galėjai sėsti kalėjimą, galėjai būti ištremtas ir ten susitikti su draugais ir daryti kažką nelegalaus, bet teisingo, kad tai turėjo būti, na, labai įdomu ir labai, nežinau, įtraukianti, įdomi patirtis. Tai tokių vat, kažkokių irgi primėtydavau, tai taip išėjo, kad, na, ta knygutė yra nedidelė, tai ne visus Šliūpo gyvenimo nuotykius ten užgrėbiau, ne visus jo darbus spėjau paminėti, na, bet tiesiog norėjau sukurti kažkokį paveikslą tiek apie Šliūpą, tiek apie tuometinį laikotarpį, kai viskas kūrėsi, viskas buvo, na, tokio, pabandom šitą. Tai, štai. O ar kartu atsiranda vaizdas su tekstu, ar visgi nuo kažko reikia konkrečiai pradėti, ar pirmiau apmastyti vizualinę pusę ar tekstinę pusę? Ne, viskas kartu, man atrodo, kaip kine, pavyzdžiui. Na, kine irgi, na, nors ne bendrai, gal kinas prasideda nuo scenarijaus, bet visada irgi turiu menį vaizdą, ar ne? Aš manau, ne, bent jau komikse, tai visada viskas kartu, bent jau man ateina, galvoja apie puslapį, ar greičiau apie atvartą. Ir aišku, kad tekstas visada dera su vaizdu, aš net neįsivaizduočiau, kaip pirmą reikėtų parašyti tekstui, tekstą komiksui, o tada jau piešti patį komiksą. Na, taip irgi būna, bet man pačiai visada kažkaip eina vienas prie kito. Ir man dar įdomus tas dalykas, kiek tu kurdama improvizuoji, ar tai visgi yra pirmiau, kad tu atsisėdi, apgalvoji maždaug, kokia bus tiksliai istorija, ar tada įgyvendinė, ar visgi leidi savo paskui galiausia tam kūrybo procese ir taip rimtai paimprovizuoti. Šiaip priklauso nuo projekto, Šliūpą piešdama leidau savo paimprovizuoti, būdavo smagu, kažką aišku išėmiau, kažką pridėjau vėliau, bet tas... Na, aišku, kai jau išdėlioji puslapį, ar ne, kai jau susiplanuoji, tai ką ten priimprovizuosi, nu, tiesiog paimi ir pieši, nes kas jau nupiešta, tai ten labai paskui sunku pakeisti. Bet be kuriant atvartus, na, pirminė mintis yra, šitam atvarte kalbėsiu apie šitą, šitam atvarte apie šitą, šitam atvarte apie šitą, o tada, kai jau darai konkretų, tai jau sugalvoji, kaip ten ką atvaizduosi. Tai taip, man atrodo, buvo tų improvizacijų ir buvo labai smagu. O kokia va būtent yra reakcija žmonių, kurie Šliūpo žinovais galbūt jau save laiko, kurie daugiau yra gal kaip istorikai tyrinėja šitą asmenybę, ar teko išgirsi kažkokių va būtent komentarų jau po knygos pasirodymo? Iš muziejaus girdėjau, kad Nacionalinio muziejaus istorikams patiko labai, sakė, kad, na, aišku, gal man tiesiog... Iki manęs būtent šios žinios atėjo, gal man nesakė apie tuos, kurie griežtai pasmerkė knygą. Tai sakė, kad gerai, nes nėra knygos apie Šliūpą, kur taip koncentruotai būtų sudėta svarbiausi faktai. Paskui, šiaip labai daug kas apie Šliūpą nėra girdėjęs. Ir kai darau pristatymus, dariau knygų mugiai pristatymą, dariau Pakruojį knygos pristatymą, buvo, na, dažniausiai žmonėm tai yra, na, kažkur girdėta arba visai negirdėta asmenybė, bet kartais pasitaiko vienas kitas žmogus, buvo, atsimenu, vienas ar keli knygų mugės pristatymą, kur sakė, aš didelį Šliūpą gerbėjas ir labai smagu, kad šitą padarėt, labai džiaugiuosi, kad daugiau žmonių sužinos apie Šliūpą. Pakruojį vieną moteris prie manęs priejo ir sakė, kad, man rodos, jos tėvas buvo pažįstamas su Šliūpu, ir Šliūpas labai mylimas jų šeimoje. Tai labai kažkaip sujaudina tokie prisipažinimai ir labai džiaugiuosi, jeigu kažkaip žmonės, kuriem brangus Šliūpas, džiaugiasi tą knygą, nes man irgi brangus Šliūpas. O kuo tu būtent paaiškinti, kad jis dažnai va toks lieka šešėlį, kažkokia tokia pavardė, kuri gal ten daugam girdėta, bet labai daugam visgi nėra aišku, tik išgirdus tą pavardę, tai kas čia per vienas buvo? Sunku pasakyti, na, šitoje knygoje truputį spekuliuoja apie tai, kad sovietmečio Šliūpas buvo labiau ištrauktas į paviršių dėl to, kad jis buvo, na, patogus labai, nes jis buvo laisvamanis ir socialistas. Tai turbūt gal kažkaip po sovietmečio reikėjo truputį pastumdyti tas asmenybės, gal Basanavičius labiau pasižymėjo iškilo. Kita vertus buvo asmenybių, kurios tikrai buvo labai charizmatiškos, labai
na, nežinau, vizionieriškas, poetiškas. Na, Basanavičius, jis iš tikrųjų įspūdinga asmenybė. Ar ne, jis ten ir atrodo taip. O Šliūpas, jis toksai, na, jis toks truputį proziškesnis. Jis, aišku, irgi buvo vizionierius, jis absoliučiai be kompromisas, neidavo į kompromisus nei su kitais, nei su savo sąžinė. Bet jisai toksai, ne, nežinau, aš kažkaip turiu tokį prisiminimą, aš kaip buvau maža, mes turėjom ežį namį auginam. Kažkaip tėtis buvo, galvojo, kad jis užeistas parvežė ežį, ir iš pradžių jis buvo toks kuklus ežiukas, o paskui jis taip tiesiog labai išstorėjo, nes valgė daug mėsos, nes reikalaudavo daug mėsos, ir kiekvieną vakarą varydavo po kambarius. Ir taip kiekvieną varydavo tokį ratą. Ir jeigu jam pastodavo į kelią, tai jisai sustodavo ir pūkšdavo, kol tu pasitrauki. Ir jis buvo, na, toks įspūdingas iš tiesų ežiukas, tai man Šliūpas toks truputį kaip tas ežys, kuris, na, jis ir turi savo tikslą ir yra toks, nesakau, proziškas, kaip ir paprastas, bet ir labai ypatingas. Ir, na, tiesiog toksai bet personažas man jis pasirodė. Ko tavo talento gerbėjams ateityje laukti iš tavęs? Kokie galbūt dabar yra kūrybiniai projektai, kurie tau pačiai yra įdomiausi? Na, nežinau, turiu, darysim komiksų knygą su Jurga Vile apie Joną Meką, Jono Meko bendražygius. Tai čia vėliau, dar neseniai, kaip čia neseniai, seniai jau. Parašiau piesę Kriminalinė radio ir jinai išėjo per Lietuvos radio teatrą. Tai šitas buvo labai įdomi nauja patirtis, norėčiau parašyti dar. O šiaip tai ką, matysime. Nenoriu labai daug skelbti. Mhm. Ir norėčiau pabaigti nuo tokio klausimo, kurį inspiravo pats Šliūpas. Ten yra tokia nedėlė citata, kad knygos autoris yra dvasiškas tėvas skaitytoja. Tai ar tu šitą knygą parašius jautiesi tuo dvasišku tėvų skaitytoja ar nelabai visgi? Aš galvojau, kažkaip, jo, ten yra citata labai, labai nebloga, kur ten jisai, kai, jo, kad kažkaip, kur, kas knygelę parašo, tas tampa savo dvasi, taip. Kiekvienas mokintas žmogus yra savo dvasiškų tėvų, jis moka mislyti, supranta paslaptis ar dangiškas, ar žemiškas, o jei žmogus išleidžia į svietą knygutę, išreiškia tenai vaisių savųjų myslių, tai jis, ir jis palieka dvasiškų tėvų savo skaitytojų. Aš galvojau čia pridėti išnašą ir parašyti šitą knygutę irgi pati nepasidarė. Dar nes įdomus dalykas dėl autorystės, kaip matai, ko trūksta ant viršelio. Pavardės. Tiesiog kažkaip užmiršom, nes darėm tą viršelį, ten derinam spalvas, ten šešėlius kažką čia pridėti, atimti, o paskui paimu tą knygą ir žiūriu, nėra mano pavardės. Bet viena vertus, galvoju, gal nieko tokio, nes vis tiek matosi mano stilius, kas žino, tas žino, kas nežino, tai tiek to. Ir kita vertus čia parašyta, kas išsigando Šliūpo, ir jeigu čia būtų Miglė Anušauskaitė, tai būtų truputį toksai dviprasmiška situacija. Tai taip. Tai ačiū tau, Miglė, už pokalbį. Ačiū tau.